Ir čia paminėjau naudotojus, tai dabar yra atėjo laikas truputėlį plačiau papasakoti, kokie tie naudotojai gali būti ir ką ArcGIS naudotojai gali daryti. Tai iš tiesų yra penkios pagrindinės ArcGIS naudotojų grupės – žiūrėtojai, redaguotojai, lauko darbuotojai, kūrėjai ir ArcGIS profesionalai. Kiekviena iš šitų grupių atitinka realiai jūsų organizacijose esančias darbuotojų grupės. Ar tai bus vadovai, ar dispečeriai, ar projektuotojai, ar mobilios kažkokios remonto grupės. Jos iš tiesų persidengia ir kiekvienai naudotojų grupė yra skiriama atitinkama ArcGIS naudotojų grupė. Ir iš tiesų pabandykim tai pasižiūrėti tipinę organizaciją. Aš taip pagalvojau, kad galbūt visiems bus pakankamai lengva jūs įsivaizduoti savivaldybės administraciją, pradedant nuo administracijos direktoriaus, pasiimant, pavyzdžiui, architektūros ir teritorijų planavimo skyriaus vedėją, kaip pavaldų administracijos direktoriui. Ir tada skyriaus vedėjas taip pat turi atskirus specialistus, kurie užsiima žemėtvarką teritorijų planavimu, turi savo komandą, kuri erdvinius duomenis rengia ir tvirtina. Kitas galbūt specialistas užsiima lauko reklama ir reklamos apskaita bei patikrinimais. Tai jeigu taip pasižiūrėtume, kokie ArcGIS naudotojai atitiktų šias pareigybės tipinėje savivaldybėje, tai tokie kaip administracijos direktorius ir skyriaus vedėjas, jie galėtų būti žiūrėtojai. Jie matytų apibendrintą informaciją, kas vyksta tame konkrečiame skyriuje. Ir specialistai, kurie organizuoja darbus, jiems galbūt užtenka redaguotojo rolės. Jums reikia per interneto naršyklę prisijungti, kažkokią užduotį suformuoti ar įvesti duomenis. Na, specialistai, kurie dirba su erdviniais duomenimis, teritorijų planavimu, jie ko gero bus GIS profesionalai. Ir jeigu taip dar pridėtume, kokiais įrankiais galėtų jie naudotis, tai GIS profesionalai be abejo naudosis ArcGIS Desktop ar ArcGIS Pro programinį įrangą. Specialistai, kurie eis ir tikrins, ar reklama, lauko reklama yra vietoje ir galiojanti, greičiausiai naudos Survey 123 arba Collector mobiliacijos programėlės. Tie specialistai, kurie dirba savivaldybėje, jie greičiausiai naudosis kažkokiam konfigūruojamam internetiniam aplikacijom. Skyriaus vedėjas matys viską, kas vyksta, šie procesai, kaip vyksta ArcGIS informacijos suvestinėse, o administracijos direktorių galbūt užtenka tiesiog periodiškai pateikti raportą Story Maps priemonę, kas buvo atlikta. Ir tą patį galim padaryti su visais kitais skyriais. Ir tai galbūt padės geriau įsivaizduoti, kurios rolės atitiktų jūsų organizacijos darbuotojų grupės. Tai aš jau toliau nebekomentuosiu, tiesiog liks tą skaidrę pasižiūrėjimui, pabandymui pasimodeliuoti pas save. Ir dabar taip labai apibendrintai tos penkios naudotojų grupės, ką jos gali daryti, kokios yra pagrindinės funkcijos arba kuo jos skiriasi tarpusavyje. Tai visi ArcGIS naudotojai gali prisijungti prie sistemos savo slaptažodžiu ir peržiūrėti turinį. Peržiūrėti žemėlapį ir aplikaciją, kuri jiems yra skirta. Tačiau žiūrėtojai nieko negali redaguoti. Jie gali tik tai peržiūrėti. Redaguoti gali visi kiti keturi likę naudotojų tipai. Darbas lauke, jeigu jam reikia mobiliosios programėlės, tai tą gali daryti lauko darbuotojas, kurėjas ir GIS profesionalas. Na, šiuo atveju redaguotojas standartiškai jis gali naudotis tik tai interneto naršyklę, kas gali būti nepatogu dirbant lauke. Kurti žemėlapius, tai yra sudėti duomenis į naują žemėlapį, keisti žemėlapio nustatymus, gali tik tai kūrėjai ir GIS profesionalai. Taip pat tik jie gali atlikti erdvinę analizę, tai yra skaičiuoti kažkokius susikirtimus, modeliuoti sklaidą ar atlikti kitus GIS analizės kitas funkcijas. Ir profesionalus GIS, kas reiškia naudojimasi ArcGIS Pro, gali atlikti tik tai GIS profesionalas.
standartiškai. Vėlgi tai yra labai labai apibendrinta, kad maždaug įsivaizduot, kokios, kaip skiriasi šie tipiniai naudotojai. Ir naudotojų, argis naudotojų tipai, jie yra sudaryti visi penki iš trijų dalių. Tai yra tapatybė, galimybės ir aplikacijos. Ir ką tai reiškia? Tapatybė tai yra mano vartotojo vardas ir slaptažodis. Taip kaip matot, prisijungdamas prie savo organizacijos, aš turiu suvesti tą savo vartotojo vardą ir slaptažodį ir tai garantuoja, kad sistemoje aš gausiu atitinkamas teisės ir kad bus galima atsekti, ką aš pakeičiau, ką aš paredagau, ką aš peržiūrėjau. Taip pat kiekvienam naudotojui yra suteiktos galimybės, tai yra funkcijos, ką jis galės daryti. Šiuo metu yra 27 skirtingi nustatymai, ką gali daryti kiekvienas naudotojas. Tai šita funkcija reiškia, kad galima iš, pavyzdžiui, kūrėjo, kuris turi visas funkcijas, padaryti tiesiog redaguotoje, jam nuimti visas teisės, kurios jam nereikalingos. Tai čia ir atsiranda tas skirtumas, kad per galimybės galima pasireguliuoti. Tai iš kūrėjo padaryti lauko darbuotoją galima, tik tai netvirkščiai. Lauko darbuotojai tiesiog mes negalėsime suteikti tų funkcijų, kurias turi redaguotojas. Ir aplikacijos. Tai yra dar vienas nustatymas, kuriuo mes kiekvienam naudotojui suteikiam teisę prisijungti ir pasinaudoti kažkokią aplikaciją. Tai tiek buvo apie ARGIS naudotojus. Dabar pereikime dar prie vienos temos apie ARGIS licencijavimą, kas irgi dažnai iškyla šis klausimas. Tai čia noriu tik tai akcentuoti, kad pristatysiu labai labai tipinę tokią idealią situaciją, kaip tas licencijavimas yra atliekamas. Iš tiesų, kiekvienu individualiu atveju gali reikėti tam tikrų funkcijų ir tas licencijavimo modelis gali atrodyti šiek tiek kitaip. Tai tiesiog nenustepkite, neįsigaskite, šis licencijavimo modelis yra tais tipiniais atvejais. Ir pirmas scenarijus yra, jeigu imame ARGIS Enterprise sprendimą, tai ARGIS Enterprise sprendimą sudaro portalas, serveris, domenų saugykla, ir tai yra tokie elementai, kurie sudaro ARGIS Enterprise licenciją. Ši licencija paprastai yra licencijuojama pagal serverio branduolių skaičių. Ir kiek serveris naudoja techninės įrangos branduolių. Ir papildomai prie šitos branduolių licencijos galima įsigyti papildomą naudotojų skaičių, papildomai prisidėti kitokių serverių rolių, įsigyti serverio plėtinių, na ir žinoma, duomenų bazės, tai yra jau kiekvieno nuožiūrio, ar tai kokia tai bus duomenų bazė. Tačiau tai irgi yra papildomai prie ARGIS Enterprise licencijos. Dabar, kai kalbame apie naudotojus, kaip minėjau, jie yra įsigyjami papildomai prie tų, kuriuos gaunate kartu su ARGIS Enterprise licencija. Jeigu reikia daugiau lauko darbuotojų, jų tiesiog daugiau reikia licencijų ir įsigyti. Ir galiausiai yra tie taikomieji sprendimai. Tai noriu atkreipti dėmesį, kad GIS profesionalo naudotojo tipas, jisai automatiškai jau gauna ir GIS Pro taikomąjį sprendimą, licenciją. Tačiau jeigu jūs turite GIS Pro licenciją, jūs ją galite priskirti kūrėjui. Ir šitos visi taikomieji sprendimai, jie pagal tai, su kuriais naudotojo tipais dera, jie papildomai nėra įsigyjami, yra keletas tik tai premium aplikacijų, kurių licencijos reikia papildomai įsigyti. Yra trys tokie pagrindiniai punktai. Licencijuojamo serverio brandaliai, licencijuojamo naudotojų skaičius ir kai kurie taikomieji sprendimai. Jeigu jūs turite šiuo atveju ARGIS online sprendimą, vienintelis skirtumas, kad ten, kur jūs matėte ARGIS Enterprise, dabar yra visas vaizdas tas uždengtas ARGIS online. Ir čia niekas nėra licencijuojama. Gauna prieigą prie to, ką turi visi.
Ir čia vienintelis praktiškai licencijavimo modelis yra per naudotojus. Kokio tipo naudotojų reikia, tokį ir galima įsigyti. Vėlgi, taikomieji sprendimai yra tokie patys, kai kurios aplikacijos kainuoja papildomai. Ir dabar, jeigu pasižiūrėtume konkretų pavyzdį, tipinis atvejis organizacija, kuri įsigijusi ArcGIS Enterprise standart licenciją, kurioje jau yra 5 naudotojai, ir organizacija papildomai yra įsigijusi GeoEvent serverį, kas yra papildomas serveris, ir Network Analyst plėtinį. Tai iš viso čia gaunasi 8 brandaliai ir 3 skirtingi serveriniai produktai. Dabar šita organizacija nori nusipirkti 50 papildomų naudotojų prie tų 5, kuriuos jau turi. Ir čia paskirstam. Norim 5 papildomų GIS profesionalų, 5 kūrėjų, 35 lauko darbuotojų ir taip pat ir susideda, kokių tų licencijų gali reikėti. Na ir galiausiai gauname tuos taikomuosius sprendimus, apie 5 vienetai ar GIS Pro, kurie yra gaunami kartu su GIS profesionalu ir dar organizacija nori įsigyti tų papildomų premium aplikacijų. Tai iš esmės čia yra principai, į ką atkreipti dėmesį, kai projektuojama geografinė informacinė sistema. Ir iš licencijavimo modelio iš esmės būtų tiek.